Vasario 13 dieną viešosios įmonės meninė drožyba patalpose atidaryta Pakuonio mokyklos mokinių darbų paroda Šaknys, skirta mokyklos 200 metų jubiliejui paminėti. Parodoje eksponuojama nemažai senų darbų, kuriuos pagamino nežinomi autoriai. Parodos organizatorius Kęstutis Grigonis džiaugėsi, kad pavyko surinkti daug pakuoniškių sukurtų darbų ir surinkti puikią parodą. Mėly menininkai, dailininkai, skulptoriai, man malonu, kad jūs aplankėte šitą mūsų parodą, o jūs pavadinau taip todėl, kad aš manau, kad kiekvienas iš jūsų savo gyvenimo karjeros laikotarpyje laikėte pieštuką rankose ir ant popieriaus lapo kažkokį meną apiešėte. Taip pat aš tikrai žinau, kad kažkas bandė iš molio arba iš kokios kitokios medžiagos, gal net ir iš medžio, padaryti kokią skulptūrėlę. O taip pat žinau, kad visi esate bandę dainuoti arba deklamuoti, gal ir eilėraščius rašyti, todėl jūs ir menininkai dar. Taigi mes vienas kitą puikiai suprantam ir iš tos pusės kažkaip tai, šiais metais labai tinka parodyti mūsų mokyklos 200 metų nueitą kelią. Aišku, matosi tik tai paskutinieji metai geriausiai. Ten, kas buvo prieš kokią 50 metų, tai galime pamatyti šiandien bei ten. Dabar tai aišku, mes neturime teisės dar tos parodos iš viso apžiūrinėti. Aš tik reklamuoju, ką joje galime pamatyti. Tai jeigu pamatysit kur nors parodoje tokį eksponatą kaip gaidys, tai man atrodo, jis pats seniausias. Jeigu pamatysite kokių nors medžio darbelių, tai tikriausiai ten bus labiausiai prisidėję berniukai, jeigu žodžiu pamatysit kokių nors tapybos darbų, tai įtariu, kad daugiausiai kūrinių tapyboje labiausiai pasireiškia mūsų būtent Pakuonio mokiniai šitoj salėje, šitoj parodoj, tai mergaitės tapybose. Tai išties labai simboliška, nes kas mes žmonės be savo tautos, be savo istorijos, be savo giminės, be savo šeimos šaknų. Ir iš ties, kaip šiandien jau buvo minėta, mes šiais metais ypatingai domėmės savo šaknimis, savo istorinėmis šaknimis, nes Pakuonyje bus švenčiami įvairūs jubiliejai. Tai ir Pakuonio miestelio jubiliejus, parapijos jubiliejus ir mokyklos 200 metų jubiliejus. Ir pagrindinis mūsų renginys, iškilmingas, didžiulis, bus gegužės 25 dieną, todėl visus labai kviečiu, labai maloniai kviečiu dalyvauti mūsų šitoje šventėje. Bet noriu pasakyti tai, kad tie pirmieji, seniausieji darbai yra padaryti mokinių, kuriems vadovavo buvęs darbų mokytojas Danielius Žvirblis. Šiandien Žvirblio dukra Violeta, tarp kitko Kęstučio žmona, irgi dalyvauja mūsų parodos atidarime. Tai irgi dar vienos šaknys ir šeimos šaknys. Kaip gimė idėja suorganizuoti tokią bendrą jungtinę mokinių parodą mokyklos 200 metų jubiliejaus proga? Tai idėja čia tarsi savaime atsirado, kai kurie mąstytojai sako, kad idėjos tvyro ore, jas reikia tik tai pasigauti. Ir ne kartą gaudavau tokių pastebėjimų arba pasiūlymų iš savo kolegų, kurie atvykdavo pas mane į mano tą mokyklinę aplinką, kad sako, pas tave kabinete, kur tu čia mokai, tai susirinkę labai daug visokių meninių vaikų darbų. Galėtum juos parodyti visuomeniai, bet kažkaip nebūdavo tokios progos arba nebūdavo tokios temos, kad tie darbai atitiktų tą parodos statusą. Ir staiga atsirado toks jubiliejus, kurį mūsų istorijos žinovai iš kažkur istorijos archyvose atrado ir supratau, kad visi šitie darbai, kuriuos paliko nuo senų senovės ir dabar mokiniai, tikrai tinka šitai parodai. Na, o kadangi man pačiam taip pat patinka tokie dalykai kaip šaknys, kelmai,
sudėtingos formos, todėl nusprendžiau pavadinti šitą parodą Šaknys. Nes visos tos praeities sėkmės, nesėkmės, mokslai, kažkokie tai įgūdžiai įgyti, priveda prie to, kad mes esam savimi dabar tokie, kokią mes turėjom kažkada tai, kažkokią tai istoriją. Vadinasi, istorija tai ir yra šaknys. Tai šitas pavadinimas puikiai atitinka, manau, šitos parodos tema. Na ir mūsų mokinių darbai, jie šiek tiek įvairūs, ne visai viską apimantys, bet tokie gal daugiau kūrybinių aspektų, kur reikalauja šiek tiek kažkokios tai kūrybos. Ten jų atranka tokia gal sėkmingesnė ir jie geriau žiūrisi tada. Tapybos darbai, skulptūros darbai, kažkokie tai galbūt ir tekstilės darbai. Na, o tokių rezultatų ir pasiekimų kaip daina parodoje sunku parodyti, nebent atidarymo arba kokio nors uždarymo metu. Todėl čia daugiau vizualus tas toks paveldas iš mūsų mokyklos šaknies. Na, o tokio rašytinio arba eilėraščių kažkokių tai šiek tiek sunkiau čia mums dabar parodyti. Aš manau, kad atsiras mokykloje tokių mokinių, kurie sugebės ir tokiu aspektu parodyti mokyklos kūrybingų žmonių rezultatą. Na, sakykite, ar tos šaknys labai ilgos, ar labai seni darbai surinkti, ir koks seniausias darbas pakliuvo jums į rankas ir į šią parodą? Tikrai negaliu pasakyti labai tiksliai, bet aš manau, kad apie 60 metų galbūt pačiam seniausiam darbui. O visi kiti jau daug, daug jaunesni. Aišku, daugiausiai tų darbų, kurie padaryti prieš porą metų. Prieš 2, 3, 4. Na ir šių metų darbų galbūt vienas kitas dar yra, nes šie metai labai trumpi. Matomai, mokyklos mokinių darbų yra daug. Tai kaip jūs atrinkote geriausius darbus parodai, ar tiesiog jums labiau patikusius, ar tiesiog pagal tematiką, pagal 200 metų jubiliejų? Atranka čia galbūt buvo tokia, kad būtų kuo daugiau įvairovės, kad būtų ir tas laiko aspektas parodytas, kad seniausias darbas ir kada mokykla buvo dar vidurinė ir dabar, kada jinai pagrindinė, kad būtų keletas darbų iš tų laikotarpių. Paskui kitas aspektas buvo, ar, pavyzdžiui, galbūt mediniai, nes čia pas meninės drožybos galerijoje mes eksponuojamės su tuo mūsų 200 metų jubiliejumi. Todėl norėjosi parodyti tų tokių skulptūrinių darbų, reljefų, skulptūrų ir panašiai. O taip pat aš manau, kad tokiam reiškinyje, kai paroda, labai tinka paveikslai. Tai čia mokinių tapybos darbai irgi labai gražiai įsikomponuoja tarp medinių reljefų ir skulptūrų. Sakykit, praeityje nebuvo išmanių technologijų. Žmonės galbūt daugiau atsiduodavo ir dirbdavo ir būdavo gamtoje, gamino darbus iš medžių, drožė, piešė. Dabar žmonės daugiau ir vaikai daugiau jie sėdi namuose. Tai klausimas toks, ar yra šiais laikais tokių mokinių, kurie galėtų kažką pagaminti, sukurti tokiu, kas turėtų tikrai išliekamąją vertę ir tuos darbus jų galėtų pamatyti kažkas po 50 metų? Manau, kad išmaniosios technologijos nenubraukia šitos galimybės. Ir iš tikrųjų atsiranda mokinių, kurie labai nori, ir tiesiog aš netgi esu sutikęs ir nustebęs su vienu savo mokiniu. Jis atrodo, nebuvo labai mano pastebėtas, kad ten labai mėgtų technologijų pamokas arba tą kūrybinį kažkokį tai darbą. Nu, mėgdavo. Tačiau, kai susitikau aš jį, taip nuoširdžiai man ir sako, kaip aš norėčiau grįžti į mokyklą, į jūsų, žodžiu, pamokas, kur būdavo va, tų kūrybinių darbų tokių aspektas, ten ar padrožinėti kažką tai, ar palipdyti, ar aš nežinau, ką jis ten turėjo mintį, bet aš supratau, kad būtent šito jis yra pasiilgęs, nors turi rankoje šio laikinį, reiškia, tą išmanų į telefoną, bet vis tiek jaučia didžiulį norą prisidėsti ir prie tikros realios medžiagos.
kokias dar Pakuonio mokykla ir mokiniai ruošiasi suorganizuoti parodas, tokias panašias kaip ši? Tai mes turim slaptą viltį, kad jeigu sėkmingai pradėsim meninės drožybos galerijoje savo 200 metų jubiliejaus parodą, tai galbūt mus pasikvies, kad ir Pakuonio biblioteka, galbūt pasikvies kokie kolegos iš kitos mokyklos, na, galbūt iš kito rajono, na, tikrai turim tokią slaptą mintį. Ir tada mes iš tikrųjų jaustumėmės, kad šito aspektu mes tą savo mokyklos jubiliejų tikrai labai gražiai ir garsiai esam paminėję. Tikiuosi, kad tai bus.